Sveiki, bičiuliai. Sveikinuosi su jumis iš Vilniaus ir besiruošdami Bet Safe Drift Camp 3, kuris jau visiškai netrukus driftiškėse, mes nusprendėme aplankyti Gediminą Levicką. Proga tam yra tikrai gana didelė, dėl to, kad po labai daug metų Gediminas iš Nissano persėdo į šį BMW. Jūs jau jį matėte uphill driftą. Ir pamačius tokią komplektaciją, kilo labai daug klausimų, ko pasakojame, mes šiandien kalbinam Gedą, labas Gedai. Labas. Kiek tu turėjai Nissanų iki šiol, vat, per savo gyvenimą? Daug. Dešimt. Ir dar turiu. Ir dar turi. PS'as, mačiau, stovi, važiuoja ir... Visą laiką važiuoja. Ir Anai visą laiką važiuoja. Ir aš kaip Hilė tavęs klausiu, kuri geriau, tai sakai, va ten namai, o čia darbas. Iš kur kilo mintis į BMW atsisėsti? Mintis kilo, nekilo mintis jokia, tiesiog turėjo nupirkti PS'ą, turėjo nupirkti S14, prieš karą, kai geri laikai buvo. Mhm. Už brangiai, ko negalėjau atsisakyti pasiūlymo, kad ir nu, gaila mašino. Ir reikėjo skubiai surasti automobilį važiuoti į Baltarusijos čempionatą. Nes pasiūlė rėmimą ten. Ir draugų pagalba, sako, yra BMW 9.2. Viskas tik susirenki ir važiuoja. Nu, mes pagalvojom, kad 2 mėnesiai su Mariaus pagalba čia mes kaip ir viskas spėjom. Bet prasivežėm kėbulą, savaitė dvi praėjo, karas, Nissanai liko, turim naują bildą ir taip po biškį rinkom. Na, tai toks įkaitas aplinkybių likai, ar ne? Kaip ir panašiai, jo. Okay. Tai jūs pirkot šitą automobilį tokio jau pusiau surinktą, aš kaip įsivaizduoju, ar ne? Jis buvo, aš kaip surinktas, jis buvo sumatuotas, sudėtas, pas vienus meistrus, pas kitus, nudažytas, paruoštas likrink, bet gavom tiesiog didelę puzlę, 2 busus detalių ir kėbulą ant priekabos. Tai tabasa, lankai sudėti, buvo dikitai, taip toliau. Dikitai buvo primatuoti, ten nudažyta, krešbarai įdomių spalvų, kur nepasirinkčiau, jeigu nebūčiau vartojęs nieko. Aš, tai jeigu teisingai suprantu, tai čia yra vienas iš Andriaus Vasiliausko automobilių gamintų, ar ne? Kiek žinau, taip, pas jį buvęs ne kartą, ten vis čia pritaikęs buvo dikita, jo lankai, bet tikslių istorijų nežinau, labai ir nesigilinau. Supratau, nu iš esmės produktas lietuviškas. Čia tai visiškai lietuviškas. Supratau. Ir tu į jį, kaip ir buvo galima reikėtis už tavęs, įsidėjai 2GZ. Tada. Mes aplankėm jau ne vieną žmogų, kalbėjomės būtent kokius variklius renkasi į savo naujus automobilius. Ir tas pats Andrius yra pavyzdys, kuris renkasi jau viskuo naujesnį MK iš BMW. Tų sprendimų yra dar visokių. Tu lieki prie seno gero GZ ir turbūt jau toks kaip ambasadorius to motoro esi Lietuvoje. Kodėl? Kodėl neieškai nieko naujo? Nematau, ką galima surasti naujo. Šiek tiek sunkesnis, bet turi patikimumą. Ko pasiekoje, kaip sako Andrius Vasiliauskas, tau lieka dirbti su savim, vairuoti, tobulėti pačiam, o ne tiesiog ieškoti, kodėl nusivežiau man ir sprogo variklis. Okay. Bet turbūt nebėra labai lengvai rasti jų sveikų GTE, tai įtariu, kad iš jūsų nebeįmanoma rasti GE. Viskas įmanoma, tik labai subrangia. Labai subrangia. Ir kiek dabar kainuoja standartinis motoras? Jeigu GTE, tai nuo 4600 pusės. S tai ten veža iš kažkur, gali nusipirkti nors dabar. Okay. O GE variklis nuo 500 iki 1500. Čia kaip pasisika, kas nežino, ką turi, tai... Šitas variklis, iš kurio gamintojas, kainavo 600 eurų. Okay. Ir jisai dabar yra pilnai kaltinis, su visokiais turbūt velenėliais. Smeigės, velenėliai. Tai. Ir kiek reikia į tą vat, bloką, vadinkime, su galva už 600 eurų, kiek dar reikia įdėti džiaugsmo, kad būtų galima džiaugtis patikimų varikliu? Blokas galva, įdėti 3000. Dar 3000 detalėmis, ar ne? Nu, žiūrint, kas darys variklį. Nu, aš pats renku, man nežinau net kiek darbai kainuoja surinkimo. Mhm. Su Marium renkam ir
kokių dar norėsi smulkmenų, gal dirželio tau reikia už 250 eurų, man tinka ir už 13 eurų už tyrostas. Tai tokie ir skirtumai. Nu, susidaro, jeigu ten pradėsi į kosmosą, tai gali ir 5 sutišti, 6. Supratau, bet iš esmės tai, tai kas dabar yra po kapotu, yra apie 5000 eurų iš viso, ar ne? Tai jeigu lyginam su tom va, dabar naujom emkiam, kurias čia bando visi pamėgti, tai yra truputėlį brangiau, bet kaip tu sakai, patikimiau. O ką atsukot? Atsiprašau, kur brangiau? Emkės motorą, Vasiliauskas sako, gali ir už 3,5, nupirkti už 4,5. Bet jis parduoda po 4,5 kažkaip. Jo, jo, jo. Bet ten reikia keisti kažkokį velino detalę, 600 plus, darbai. Tai... Tas ant to sakai, ne? Jo, kad naujas variklis, jis ten gyvesnis, greitesnis, spūlas, gal kažkas tokio, tai tikiu, bet dar 10 metų palauksim, kad ištestuos, viską padarys. Tu, matau, prietau klasikinių sprendimų labiau linkęs. Nu, pasaulis žiūri, James Deanas, jis galėtų belekai sudėti lėktuvo variklį, pinigų rėmimo turi, bet lieka prie tų džiaizų. Okei, okay. Ką esat atsukę? Svincikas, atsiprašau. Jo. Kuo važiuoja, su kuo laimi, kas niekas nepavėjo, nesupranta net, kas vyksta. Ir galim kalbėti apie sunkų priekį, ten, bet mes turim vaistabus, turim IRP, ten susirituosi. Šitą mašiną iš vis 52, kiam... 8. Kiam 8, aš pas buvau nustebęs ir svorio ten didelio labai nėra. Okei, okay. Tai ką atsukot? 7,30. Į ratus. Ach, ten aš neišmanau. Gaučiai variklį. Turbūt. Esant paprastas stendo daugiau, tiesiog negalėjom daugiau suk, nes jau nusukė visus ratus. Okei. Okay. Dino peko mes šiandien neturim, tai Kaunas arba Klaipė. Supratau. Tai čia per akis. Kur tie arkliai keliauja? Kokia dėžė? Samsono dėžė, Ekstreimo sankaba, M4, Andrius Vasiliauskas išradimas difas, su kurio dar nesuprantu, ką daryti. O kas su jo blogai? Jisai yra blokuotas. Iš maniai blokuotas ir kačiargui nevažiau kitą dieną, nes vieną kartą taip važiuoja, kitą taip, tai ten teko ieškoti. Čia jisai bando būti, ta pasai, protingas, o ne elementarus ir... Jis nėra labai ten kažkas labai protingo, bet jis turi tą įvaržą, vieną kartą šildais į ratus, atrodo, kad neblokuoja, kai kart blokuoja, tai nerizikavo mažiam sinusą. Okei, okay. Po kačerginės, kokie didžiausiai skirtumai nuo Nissano, ne? Arklių turbūt turit panašiai abiejuose, iš esmės skiriasi šasis, ar ne? Po Nissano atsisėdus nejaučiu skirtumo, bet po šitos Nissano, jis supratau, kad Nissanas labai mažiukas. Mhm. Kad rankinį stipriai reikia traukti, daugiau nelabai. Ir nelabai suprantu apie reguliavimą iš tikro IRP ir kai iš vairo traukti yra priekyje, tai irgi žaidėm, ko neužteko mums treniruočių tiek, kiek buvo, kad viską užžaistume, kad jaustum užtikrintas. Mhm. Važiavime, tai... Žiūrėjom su Nissan, o skirtumai, nu, dydis. Šiaip norėjau didesnės mašinas, nes sunkiai tau buvo. Na, ištinės truputėlį po žemos irgi. Aš žinau tą jausmą. Okay, bet supras neįperkam, nėra. Bet... Nu, dar yra laiko. Lietuviškas supra. Dar yra laiko. Okay, tai kaip girdėjau, tu dabar su šitą automobiliu keliausiai į Lenkiją ir paskui planas yra su juo važiuoti ir driftiškės, ar ne? Driftiškės. Okei. Okay. Tai Nissaną vešitės kaip atsargai ar... Į Lenkiją ar į driftiškas? Ne, į driftiškas. Į driftiškas, tai taip. Vešitės mažukas, ne? Mažukas, tai taip. Nes iš tikrųjų tai net neturi zipo, nežinau. Na, jeigu kas, tai labina. Ir prireiktų. Nu, ta prasme, kas su varikliu ten turim, traukia turim, bet ten, nežinau, kažkokių... Nu, manau, kad Lietuvos čempionate lasit, ne, nu, tai... ir detalių nėra labai baisu. Okei. Okay. Kiek sveria iš jūsų? 1,250. 1,25. Kiek pučiat? 1,6. 1,6. Ir čia iš esmės viskas taip pat kaip pas tą Nissaną, ar kažkuo dinamika skiriasi? Čia velenėliai, ten nėra velenėlių, tai šiek tiek turi mažiau Newtonų ir daugiau arklių. Tai tokį atmosferinį pojūtį turi, nes su Nissanu be velenėlių. Reikia palaukti. Newtonų pika per vidurį, sakykime, vidurį tokį bangą, o čia turi viską į viršų gale. Nereikia laukti, bet tu turi kuo daugiau sukį, tuo daugiau pavėjo. Kiek sukat? 8. 8. Ar yra kažkas, ką jau norėtum po testų padaryti kitaip, perdaryti? Norėčiau tik laiko ir vietos mokytis važiuoti. Okei. Tai sakė, kad dabar likai su visa krūva tų mašinų, kurios turėjo pasiduot. Ar
planas yra išsilaikyti tokį autoparką, ar kažką leisti į marčias? Į marčias, kažką žiemai pakonstruoti, pasilikti. Kaip ir išėjo susirinkti iš esamų biudžetų su pagalba, tai PS-ą tikrai pasilieku. O kažką dar konstruosim, žinoma. Supratau. Su V8. Kad jau nebereikti spardyti sankabų. Tai čia dar toks įdomesnis žingsnis už tavęs? Ne. Masteriuose stebiu Tor Arcadia. Jis važiuoja su V8, su 13. Nu, ir jo važiavimo stilius man patinka. Ir kaip mašina važiuoja, visi putų nepagamino, su valinamu, jis jau pagamino. Nu, okei, okay, tai iš Gedimino mes galim tikėtis dar daugiau nuo... 50. Ant stalo ir lekia. Okei, tai ponai ir ponios, čia yra naujasis Gedimino BMW, negalvau, kad nors gyvenime pasakysiu tokią frazę. Čia yra 2GZ, kaltinis, geriausias motoras pasaulyje, su Samsono lietuviška dėžė, su M4 difu. Kokie amortikai? D2 amortikai ir P visa važiuoklė. Vasiliauskiškas bodykitas ir lankai iš tiesų. Nes lab sunku įlipti, ne? Ne. Ne? Įgriūti lengva. Įkrenti. Ir tai yra vienas iš tų automobilių, kurį jūs turbūt pamatysite driftiškėse 22-23 šio mėnesio dieną, su sąlyga, kad Gediminas Lenkijoje jo nesu vartos. Jo, o jeigu su vartos, tai pamatysit PS-o, nes yra atsarginių mašinų, nėra blogai. Pilna. Gerai, tai sako ačiū, šiaip labai gražus išvaizdus, kai jis apklijuotas, vat aš šiandien klausiu, kieno body kitas, nes kai apklijuotas, tai visai kitaip atrodo, negu Vasiliausko mašinos. Nes pasikai Kevladas ten visur, tai toks, žinai, tamsus spogas, o šitas labai fainas ryškus. Tai, sako ačiū Gediminai ir susimatom 22-23 driftiškėse, bet Safe Drift Camp 3. Iki.